Labas draugai, mes kaip visada susitikome ir jau visi nekantriai laukiame sužinoti naujienų. Jų šiandien bus nemažai ir jos tikrai bus naudingos. Specialiai jums mes parinkome PlayStation ir Microsoft Store žaidimų ir prenumeratų Black Friday nuolaidų, kurių tikrai neverta praleisti. Be to pakalbėkime apie žaidimų išleidimo datos nukelimus, Xbox 20-ąjį gimtadienį ir dar aptarsime daug kitų naujienų. Kaip visada iš jūsų laukiame laiko, prenumeratos ir komentaro. Taip pat nepamirškite paskambinti varpeliu. Jau padarėte? Tikiuosi. O dabar važiuojame! Apšilimui pradėkime nuo smulkių naujienų, o mūsų pirmoji būtų labai liūdna, jeigu Capcom ją pateiktų kaip nors kitaip. Kalbu apie žaidimą pavadinimu Pragmata. Reikalas toks, kad šis projektas yra perkeliamas į 2023 metus. Kągi žaidimo kūrėjai parodė, kad ši naujiena nebūtų negatyviai sutikta. Na, jie paėmė mielumu. Capcom išleido video, kuriame matosi maža mergaitė su labai liūdnu veidu. Rankoje ji laiko lentelę, kurioje yra parašyta, kad Pragmatos išleidimas nukeltas iš 2022 į 2023. Trečiuosius. Na ir aišku, matome žodelį sorry ir vaikiškai nupieštą liūdną smailą. Na ir kaip po šio video pykti ant kūrėjų? Pats žaidimas yra dažnai lyginamas su Hideo Kojimos darbais. Tai pagrįsta keistomis detalėmis ir ganėtinai įdomiomis idėjomis, kurios yra savotiškos azijietiškiems game dizaineriams. Apie pačią Pragmatą nėra žinoma labai daug. Tai yra labiau tamsusis arkliukas negu visų laukiamas hitas. Prisimenate praeitų metų The Game Awards renginį? 2020-aisiais mums buvo parodytas trumpas sekančio Mass Effect žaidimo teaseris. Tačiau praktiškai jokios informacijos jis mums nedavė. Tokiu būdu BioWare priminė apie jų egzistavimą ir žaidimo gaminimą, tarytum, ei, mes čia, Mass Effect dar gyvas. Tačiau šiais metais situacija gali pasikeisti ir galimai mes visgi sulauksime kokių nors paaiškinimų iš kūrėjų pusės. Žaidimo kūrimo vadovas Michael Gamble pranešė, kad visai greitai visi Mass Effect fanai sužinos naujų detalių, liečiančių sekančią kosminę serijos dalį. Bet yra viena sąlyga. Prieš metus parodytas teaseris pateko į šių metų TGA 2021 nominacija geriausias The Game Awards 2020 momentas. Pagal Michael'o iškeltą sąlygą, Mass Effect teaseris turi laimėti šią nominaciją. Naglumas? Gal šiek tiek, tačiau fanams tai duoda nors kažkokią viltį. Siūlau šiek tiek pratęsti temą apie nukeltus žaidimus. Tiksliau esu priverstas, nes visų pirma Nikita tai parašė skripte, o visų antras sekanti naujiena kaip tik yra apie nukeltą žaidimą Six Days in Fallujah. Dabar bus išleistas tik 2022 metų pabaigoje. Šis projektas muša visus įmanomus rekordus. Žaidimas pasaulį turėjo pasirodyti ne 2009 metais su Konami pagalba, tačiau projektas sulaukė daug problemų. Jis buvo atšauktas dėl jame iškeltų aštrių klausimų bei temų ir sukeltos audringos kritikos iš kariškių pusės. Žaidimo leidėjo Viktūra generalinis direktorius teigė, kad žaidimui reikia daugiau laiko ir finansų. Leidėjas planuoja kūrėjų skaičių pakelti dvigubai. Visa tai reikalinga, kad būtų realizuotos visos projekto idėjos. Paskutiniu momentu visi kalba apie nevykusį GTA The Trilogy išleidimą. Labai didelė galimybė, kad net jūsų kaimynas būtent dabar žiūri video apie GTA arba iš vis verkiai pagalvę pažaidęs perdirbtą San Andresą vos valą. Mes nebūsime išskirtini. Dabar bus trumpa naujiena apie iškilusią Rockstar problemą. Ir net tai nėra šviesos greičiu krentančios akcijos. Prisimenate įvykį, kai Take Two padavė teismą neoficialiai perdirbtų GTA 3 ir Vice City kūrėjus. Tai va, dabar šie moderiai korporacijai išmetė Juno Reverse kortą ir patys padavė ją į teismą. RE3 ir REVC autoriai mano, kad jiems pateikti kaltinimai nėra teisingi. Visų pirma, modifikacijų paleidimas nėra įmanomas be oficialaus žaidimo įsigijimo. Su antra, darbai vyko visiškai nesiekiant jokio pelno ir kuriai neusidirbo iš šios veiklos nei cento iš Rockstar intelektualios nuosavybės. Na ir visų trečia, moderiai ištaisė bugus, kurių egzistavimą Rockstar programuotojai ignoravo ilgus metus. Rezultate gaunasi, kad visi moderiams pateikti kaltinimai nėra teisingi ir pagrįsti. Viskas, atėjo tas laikas, kai imperija pradėjo griūti, na tiksliau jos valdžia. Dabar eilinį kartą pakalbėsime apie Activision Blizzard problemas ir kaip šis didysis ledkalnis pradėjo tirpti. Šiandienos naujienoje Bobby Kotikas turi didelių problemų. Po išaiškėjusių detalių dėl kompanijos vidaus problemų, kaip psichologinis smurtas, grasinimai ir kitkas, investuotojai reikalauja generalinio direktoriaus atsistatydinimo. Akcininkai taip pat laukia ir kitų Activision Blizzard vadovo atleidimo. Pavyzdžiui, išeiti spaudžiami yra ir direktoriai Brian Kelly bei Robert Morgan.
Morgado. Pastarieji kompanijos vadovo vietas užima jau nuo 95 ir 97 metų. Investuotojai teigia, kad šių asmenų poziciją turi užimti nors vienas korporacijos darbuotojas, kuris dar nei kartų nedalyvavo jos vadovavime. Jeigu šias sąlygas nebus atsižvelgta, yra grasinama, kad bus atsisakyta naujų akcininkų bendrovės dalyvių rinkimų. Ir tai tik viena problema. Nikolo Makiavelis yra pasakęs: geriausia tvirtovė – nebūti nepakenčiamu savo tautai. Bobby Kotikas matyt šio sakinio nežino ir tuo labiau jo nesilaiko. Twitter paskyroje ABQ Workers Alliance pasirodė peticija skirta privesti Activision Blizzard generalinį direktorių palikti jo postą. Kas įdomiau, ją pasirašė jau 1337 darbuotojai. Kas svarbiau, tai nėra anoniminės peticijos. Visi prabalsavusiai nurodė savo pozicijas korporacijoje ir savo inicialus. Peticija pasirašė įvairaus lygmens darbuotojai, nuo programuotojų iki dailininkų ir direktorių. Tai nėra stebėtina, juk pats Kotikas yra kaltinamas blogų darbo sąlygų sudarime. Be to, savo susirūpinimą šio klausimo parodė ir žaidimų industrijos gigantai – Sony ir Microsoft. Jimas Ryanas ir Philas Spenceris pareiškė, kad į šiuos įvykius bus atsižvelgta. Primenu, kad Bobby Kotikas Activision Blizzard CEO poste yra jau nuo 1991 metų, o tai yra ilgiau nei valdo artimų šalių prezidentai. Tačiau Kotikas pamiršo, kad jis nėra prezidentas ir armijos neturi. Šį imperatorių nuversti bus daug lengviau. Šventė atėjo ir į Xbox namus. Viena svarbiausių gaming korporacijų švenčia savo 20-ą gimtadienį. Microsoft tą progą paruošė labai malonių staigmenų savo gerbėjams. Pradėkime didžiuliu. Visi norintys jau gali parsisiųsti ir išbandyti Halo Infinite Multiplayer režimą savo kompiuteryje ar Xbox konsolėje. Projektas jau yra giriamas už dinamišką ir kabinantį gameplayų bei gerą grafiką ir optimizaciją. Tačiau yra ir viena pretenzija. Žaidimo progresija yra nuitin lėta. Mums po 4 valandų gaminimo pavyko pasiekti tik antrą levelį. Tai reiškia, kad arba mes nubai, arba Halo Infinite yra labai skupa gaunamiems XP taškams. Greičiausiai bus antras variantas. Šiaip žaidimas yra tikrai linksmas ir jau muša online rekordus bei Steam'o topo čartą. Sekanti didelė naujiena yra dokumentinis serialas. Jis mums papasakos visą Xbox kūrimo istoriją. Serialo pavadinimas yra Power On – The Story of Xbox. Kūrinys pasiūlys mums 6 epizodus, kuriuos galėsime pažiūrėti tokiose platformose kaip YouTube, Roku ir IMDb TV. A taip, šis gėris mums bus prieinamas nuo gruodžio 13 dienos. Kuogi dar Microsoft mus palepins? Nu, kas jeigu aš jums pasakysiu, kad dar daugiau nei 70 Xbox 360 ir Xbox Original žaidimų gaus atgalinio suderinamumo funkciją. Taip, dar daugiau hitų ir puikių klasikinių žaidimų galėsime žaisti savo Xbox One ir Xbox Series konsolėse. Na irgi ne puiki naujiena. Mes tai labai laimingi. Prie to pačio apie 20 senų žaidimų gaus FPS boost funkciją. Tokie hitai kaip Fallout New Vegas, The Elder Scrolls 4 Oblivion, Dragon Age Origins, Fear ir kiti gaus FPS skaičiaus paaukštinimą, kas stipriai pagerins žaidimo experience'ą. Ir tai dar ne viskas. Microsoft lepina ir gaming periferijos mylėtojus. Kompanija išleido 20-ą gimtadienio progą sukurti išskirtinį Xbox Series pultą ir ausines. Dar maloniau yra tai, kad šio išskirtinio dizaino aksesuarai kainuoja tik 10 eurų brangiau nei standartinės versijos. Nežinau kaip jums, bet mums tokia pultelio išvaizda labai patiko. Ypač Sigitui. Jis visų greičių jau laksto naujojoje Forzoje. Ką tik pasidžiaugti progą turėjo visi Xbox žaidėjai. Nuo dabar laikas ir visiems likusiems. Jau dabar vyksta viena iš didžiausių nuolaidų švenčių Black Friday arba juodasis penktadienis. Visuotinė panika, noras supirkti viską ir ištuštinti savo piniginę. Tai yra bruožai būdingi būtent juodajam penktadieniui. Tik ne mums su jumis. Mes kaip džentelmenai ramiai nueiname į PlayStation arba Microsoft Store ir ramiai nusiperkame mums patinkantį žaidimą su nuolaida. Dabar siūlau ir pažiūrėti, kągi mes galime įsigyti su gera nuolaida. Pradėkime nuo PlayStation Store parduotuvės. Taigi, su nuolaida jūs galite įsigyti PS Plus metams ir PS Now mėnesiui. Pirmasis gauna 33% nuolaidą ir dabar kainuoja 39,95. PS Now mėnesiui kainuoja 5,93 €. Su nuolaida galima įsigyti ir nemažai gerų žaidimų. Pavyzdžiui, naujausias FIFA 22 kainuoja 41,97 € už PS4 ir 55,96 € už PS5 versiją. Nu, kur futbolas, ten ir krepšinis. NBA 2K22 kainuoja 37,47 € skirta PS5 ir 34,97 € PS4 versijai. Už naujutėlaitį Far Cry 6 galima sumokėti 30% mažiau ir pasiimti žaidimą už 48,99. Nuo šviežias Deathloop iš vis kainuoja tik 34,97. Puikia nuolaida gauna vienas geriausių PlayStation žaidimų – The Last of Us Part 2. Už šį šedevrą reiks atiduoti tik 19,97 €. O jeigu norite tikro išbandymo ir sunkumų, nuolaida gavo Demon's Souls Remake.
Jį paimti galima už 49,56. O jeigu norisi kažko šviesaus ir atviro, tuomet jums reikia Assassin's Creed Odyssey už 17,48 € ir Assassin's Creed Valhalla už 34,97 €. Microsoft Store taip pat gali pasiūlyti puikių nuolaidų. Šviežiai iškeptą Diablo 2 Resurrected galima įsigyti už 26,59. Metų netikėtumas Guardians of the Galaxy kainuoja 34,56. Jau žmonių numylėtas online shooteris Back for Blood už save prašo 37,22 €. Ir šių metų The Game Awards GOTY nominatas Resident Evil Village kainuoja 32 €. Na ir kurgi be mūsų tradicinės rubrikos trumpai ir aiškiai. Be jokių nereikalingų kalbų siūlau prasibėgti pro smulkias naujienas. Insideris Thomas Hendersonas teigia, kad DICE buvo pasiūliusi idėja dėl Star Wars Battlefront 3, tačiau Electronic Arts jos atsisakė dėl didelių išlaidų licenzijos atnaujinimui. Primenu, kad jie dirba ties dviejais single player žaidimais Star Wars visatoje. Philas Spenceris pareiškė, kad naujasis The Elder Scrolls 6 bus išleistas tik ant PC bei Xbox. Jokio PlayStation, jokio Nintendo. Halo Infinite pasiekė spausdinimo stadiją. Tai reiškia, kad projektas jau nebus nukeltas ir išleidimo sulauksime kaip ir buvo planuojama. Tai yra gruodžio 8 dieną. The Game Awards paskelbė GOTY nominatų sąrašą. Į jį patenka Deathloop, It Takes Two, Metroid Dread, Psychonauts 2, Ratchet & Clank, Rift Apart ir Resident Evil Village. Hitu tapusio žaidimo Genshin Impact, kuriai dirba ties nauju AAA žaidimu. MiHoYo įkūrė naują studiją Monreale ir pradeda darbus ties žaidimu atvirame pasaulyje su shooter elementais. Autoriai Hunt Showdown išleido žaidimo atnaujinimą 1.7. Šis update'as pridės 60 kadrų per sekundę rodiklį ant konsolių PS5 ir Xbox Series XS ir dar kelis grafinius pokyčius. Kompanija Razer išleido PS5 DualSense pultelio įkrovimo stotelę, kuri kainuoja $40. Spalvų pasirinkimas yra toks pat kaip ir pultelių. Baltas, juodas ir raudonas. Serijos Yakuza kūrėjai atskleidė, kad jau dirba ties naujų projektų, kuris nėra susijęs nei su Yakuza, nei su Judgment žaidimais.